Aš prisimenu būtent šitas savo pajautimus, kai buvau maža. Ir dabar iš tiesų aš darau tai, apie ką svajojau, arba tai, ką pajutau, būdama visai mažas vaikas. Nes dabar aš gaminu ir rašau. Jeigu man reikėtų pažiūrėti į kiekvieną jūsų vestuvių nuotrauką, nebūtų ne vienos panašios. Nes tai yra jūsų kūryba, tai yra jūsų meilė, tai yra jūsų gyvenimas, tai yra jūsų santuoka, tai reiškia, tai yra jūsų laimė. Pačios moterys mes tarsi pasidaliname dvi stovyklas. Ar ne, yra tos, kurios dirba, ir yra tos, kurios dirba namuose. Tačiau vietoj to, kad iš ryto mes pasidžiaugtumėm kylančią saulę, o galbūt pliaupiančių lietumi, mes vis tiek niurzgame ir pykstame ant namiškių, kad jie neleidžia mums dar kelias minutės pasnausti. Aš šiandieną kalbėsiu apie tai, kad mylėkit savo kūną. Nelaukit, kada numesit vieną ar kitą kilogramą. Renkit ir puoškit jį šiandieną, puoselėkit, priimkit jį tokį, koks jis yra šiandieną.